Labas vakaras. Šiame taške pirmadienį prasideda dviračio žinios. Mielos moterys, gražesnioji žmonijos pusė, švelnioji lytie, sveikinam jumis su tarptautinė kovo 8-osios visų moterų diena. Rimtai? Tegu šitą gėlę simbolizuoja su žavesi, paslapti ir trauką. Nieko labiau klišinio ir kičinio nesugalvojo. Kodėl jūs mane pertraukinėjate tokiu lyriniu momentu? Aš bandau verbaliniu, vizualiniu būdu pasiekti moterų širdis savo žodžiais ir nuskintų gražių augalų. Neatrodo nei gražu, nei nuoširdu, nei prasminga. Jūs pavydit. Ko aš čia pavydžiu? Pavyzdžiui, kad atsinešė čia daugiametį tą augalą svoguninį tulpinį ir šitą į studiją gėlę šią. Pavydit, kad nesat moteriškos lyties moteris ir kad mano lyrika su gėlė yra neskirta jums. Nenorėčiau nei jūsų lyrikos, nei jūsų augalo, nei būti moteriškos lyties moteriškų. Jūs esat socialinė lytis. O, pona žodžių nesirenka mane. Jūs dar pasakykit man, kad kovo 8 yra tarybinis palikimas. Nesakysiu, nes jūs pats tą ką tik pasakėt. Aš pats ir paneiksiu. Jeigu tai yra ir sovietinis palikimas, tai pats geriausias palikimas. Pasakykite man kokią kitą šventę, kurios metu visiškai legaliai ir HR-ui neprieštaraujant visose ofisuose yra bučiuojamos bendradarbės ir geriamas gazuotas vynuogių gėrimas. O paskui lengvai kauštelė jūs grįžtama pa žmoną, nešant tokią pavytusią tulpę ir mintinai deklamuojant išmokstas širvio eilėraščius. Ką jūs išmanot apie meilę, cinikė jūs? Jau greičiau pragaras užšals, negu aš nustosiu švęsti kovo 8 dieną. Nu tai, kol pragaras dar neužšalo, tai laidoj kviečiam žiūrėti. O prezidento Nausėdos komandai dar ieškomas įžaidėjas ir konservatorių puolėjas. Socialdemokratai partijos pirmininką rinks darniai ir atsakingai, pagal komandą. Stambulo konvencija įveikė ir gal Stambulo Galatasaray ir tapo stipriausias Stambulo komanda. Sūrski, mes neaptarėm pokyčių prezidento komandą, jau kelintą kartą keičiasi atsakingi žmonės už Nausėdos komunikaciją. Girdėjom ir dabar jau nebėra ko abejoti, kokia yra didžiausia Nausėdos problema. Komunikacija? Žmonės. Einam, žiūrėk, tik čia neusikabysiu. Neusikabysiu, palauk, Leonardai, nu pagalvokim vieną kartą logiškai. Na, kam tokiais dar niekas susijęs, supranti, jeigu pradėsim mąstyti logiškai, tai mūsų aplenks tie, kas masto nelogiškai. Leonardai, logiška, aš suprantu, kad logiška, bet nu kokie iš mūsų prezidento patarėjai, nu? Ką nu, mokamgi art, mokėsim ir pat art. Nu jo. Aš anksčiau ūkiniko patarėjau prenumeruodavausi. Ir gana, o. Žinai ką, no. Tarp mūsų kalbant, no. Prezidentas jau kuris laikas nėra gerų patarimų gadas. Nu jo. Na žinai, tie, kas patarė atvėsinti buvusius ministrus prezidentui, tai tikrai prašovė pro šalį. Nu, visi žino, kad šviežia mėsa kurkas skanesnė, negu atšaldyta. Faktas. Arba kad nepriėmė į prezidentūrą Miliūtės, Valatkos ir Bruverio. Nes ateit į savo gimtadienį, ką noriu, tai kviečia. Va, tepa. Ne taip viskas vyksta, ką tu čia nušneki. Tai aš tų gimtadienių va tiek va turėjęs. Žinok, ir kiekvieną gimtadienį reikia pakviesti žmonių, kurių tu nemėgsti. Kaimyną, švogerį ir buvusį bendradarbį. Čia įsiengai. Palauk, taigi aš ir esu tavo švogeris, kaimynas, įbuvęs bendradarbis. Nu. Šitą, nesileiskim į asmeniškumas. Teisingas ir geras patarimas, tarp kitko ir prezidentui tiktų. Nu tai, o kur jūs einat vyrai? Labą dieną, mes pas prezidentą. Tai aš esu vyriausiasis prezidento patarėjas, taip. Tai, o jūs turbūt iš kažkokios tai nuo nevyriausybinės organizacijos. Tai jums tikriausiai reikėtų kreiptis pas Ridą Jasiulionį. Tai jis jūs išklausys. Ką tik baigs rašyti atsakymą į kasrytinį blaivininko Čiučiurkos laišką prezidentui. Ir jūs gali išklausyti. Supratom, ačiū labai. Bet matot, mes ne iš organizacijos. Mes atėjome pasisiūlyti gerbiamam prezidentui į patarėjus. Štai čia mano brangusis kolega Leonardas. Ir aš Klemensas. Patarėjai profesionalai. Vienas kitam patarim čia ateiti. Tai ir puiku.
Pastaruoju metu prezidentui labai trūko gerų patarimų. Tai būsite patarėjai žemės ūkio klausimais, taip? Čia žemės ūkį ten ir ką patarinėt. Nu, jeigu sausra, prašai kompensacijos, jeigu audra, prašai kompensacijos, o jeigu geras derlius, tai skundės, kad per mažų supirkimų kainus. Nu, kaip sakant, du kartų keturi. Mes norim prezidentui patarinėti kitais klausimais. Nu, gal tik ne užsienio šitų reikalų politikos klausimais. Nu, aš dar gal buvusios tarybų Sovietų Sąjungos Respublikų pavadinimus pasakyčiau. Sostinių, sostinių. Nu, jo, sostinių, aišku. Bet visa tai, kas užsienį yra į kairę nuo Marijampolės, tai man yra tamsas miškas. Žinokit, tikrai garbė žodis, į vidaus politiką mes irgi nesikištume. Ir prezidentui patartume tą patį daryti. Oho. Tai gerai, vyrai, tai kurioje srityje jūs tada galite prezidentui patarti? O, tai galim patart. Nu, prezidentas turi dvi problemas. Kalendorių ir komunikaciją. Jo, visiškai teisingai. Kalendorius klausimais, tai aš galiu patarti. Čia jau aš tikrai žinau, kad 100% neprašausiu. Aš žinau, kada sėti, kada pjauti, kada estus pasveikinti. Nu, estus, atsiprašau, pasveikinti su nepriklausomybės diena. Nu, žinokit, atvirai pasakysiu, labai paprasta. Pas mane kiekvieną rytą tvarkingai kalendorius lapelis yra nuplėšiamas. O prezidentūrai, matyt, kažkas vis vėluoja net kelias dienas tą lapelį nuplėš. Todėl prezidentas ir vėluoja visur. Ir sveikinimą parašyti, ir užimti poziciją, ir pasisakyti aktualių klausimų. Aktualių klausimų. Tai jūs, Klemensai, reiškia, jeigu rūpinsitės prezidento Leonardas. Taip, Leonardai, tai patarinėsite kalendoriaus klausimais, tai jums turėtumėt būti, reiškia, komunikacijos srityje, ar ne? Nu, tai žinokit, turim naują komunikacijos specialistę, vat ką tik priėmėm, anksčiau dirbo pas finansų ministrą Šapoką. Nu, tai taip gerai dirbo, na, kad Šapoka na, tik rūkė kamputyje, suprantat? Neskubėkit atsisakyt, neskubėkit. Mano pirmas patarimas, nors jau tas nesiskaito, tai va, mano pirmas patarimas, prezidentas turėtų būti smagesnis, malonesnis, linksmesnis, kad žmonėm labiau patiktų. Taip, palaukite, bet prezidentas tai yra toks, koks jis yra, jis negali apsimetinėti. Nereikia apsimetinėti. Nu va, žiūrėkit, va. Video parodysiu. Jūs turbūt jau matėt, bet čia vienas iš tokių, kur gali žiūrėti 10 kartų ir neatsibūsta. Va. Aš noriu keliauti, noriu kažkur keliauti, belė kur mane svarbu kur jį, bet aš jau noriu keliauti, noriu kažkur važiuoti, noriu į užsienį arba ne į užsienį, Lietuvoje galiu Šiauliuose, galiu Kelmės rajone, galiu į belė kur važiuoti traukinį, aš noriu skristi lėktuvu, noriu laivu kokiu nors plaukti. Graži mergaitė, graži. Prezidentas irgi toks galėtų būti. Mergaitė? Ne, nu, uždė tokį va filtrą, katinuką su akiniais. Net vaikam patiktų. Filtras. Nu, vyrai, nu, puiki mintis. Tai filtras filtruotų prezidento kalbą. O su katiniuko kaukė, tai prezidentas net kalbėdamas apie egzekuciją ir inkviziciją, netrodytų kvailai. Mes primtien, jo. Nu, dėja, vyrai, reikėtų pirmiausiai palaukti, kol mes atleisim dabartinę komunikacijos vadovę. Na, o prezidentūra dabar ieško tik patarėjo kunigų klausimais. Nu, tai ką užstoti, ką paremti, na, kino pusėn stoti. Tai čia galit patarti? Tai juk, kad aš nekrikštytas. O aš bažnyčioje iš liubo neėmės. Labai gaila. Jeigu turėtumėt Rimo Šapausko numerį, tai vat būtų labai gerai, nes prezidentūra norėtų jį priimti, nes jisai sako, labai daug kunigų pažįsta. Nu tai jeigu jūs sutiksit, tai perduokit jam, kad mes jo ieškom. Iki. Nuvėjo Anas ir mums nepadėjo. Klausyk. Na. Tu patarėjau. Aš dabar tau, kaimynas kaimynui, duosiu patarimą. Na. Tu žinai, kad tu nedalink patarimų, kol nepasirašėjai šitos darbo sutarties. Supratai, patarėjas jisai man atsirado. Žinai, Klemensai, palauk, aš tau irgi turiu patarimą. Kokį dar patarimą? Tu man nedalink patarimų, kaip patarimus dalint, supratai? Patarimus dalint. Patarėjas, supranti. Neužkliūkčiau už lėciūgų. Tu žiūrėk, neužkliūk. Nepatarinėk man, kur užkliūti ir kur neužkliūti. Va, aik į filosofijos fakultetą. Nepatarinėk, tu jau patarinėjai man. O kuo tu patarinėjai? Patarėjas jisai.
Nu ką, Sūrski, pats kuriam laikui galit nusiraminti, Seimas Stambulos konvencijos iki rūdienio tikrai nesvarstys. Labai malonu, sveikinam tokį sprendimą. O tom tarpumą aš galėsiu pats ištobulinti savo sukurtą Šeškinės konvenciją. Šeškinės konvencija, ką čia jums tokio prisigalvojot? Kažkas turi atsverti atsvarą šitai į Stambulo konvenciją nešamai pragaišiai. Ir tas kažkas tai būsiu aš. Sūrski, suprantu paties tokį pasimetimą ir sutrikimą, bet turiu pačiam pasakyti, kad Stambulo konvencija jokių vaikų neatiminės ir naujų lyčių nekonstruos. Aš tai puikiai žinau, kad nekonstruos. Ir tai yra didžiausias konvencijos trūkumas. Nesupratau, tai jūs norėtumėt, kad tos naujos lytis būtų konstruojamos? Ne visai, kam konstruoti naujas lytis, kai su esamom dar yra kur padirbėti. Mano Šeškinės konvencija būtent ir kalbės apie tai. Tai jūs norit perkonstruoti vyrus į moteris? Aš skaitau, pakaktų perkonstruoti vien moteris. Jei visai tiksliai, tai aš norėčiau perkonstruoti vieną vienintelę konkrečią moterį. Sūrskienę. Nu, vat pataikėt. Šeškinės konvencijos pirmas punktas bylotų, kad Sūrskienė privalo nekelti ant mane balso, nepriminėti man mano nedadarytų darbų, neprikaišyti man priekaištų ir mažiau kontroliuoti, kada ir kokios būklės aš grįžtų į savo namų ūkį, žiūrėti televizoriaus ir valgyti vakarienės. Sūrski, nenorėčiau paties liūdinti, bet nemanau, kad Seimas priimtų tokią konvenciją. Kodėl? Nu, kaip čia jums taip švelniau pasakius. Tarkim, kad jis labai nutolsta nuo tikrosios Stambulo konvencijos prasmės ir esmės, nes ten pagrindinis dalykas tai smurto prieš moteris, sustabdymas ir prevencija yra. Nu, tai jeigu Sūrski nedorai laikysis Šeškinės konvencijos, tai ten subsekventualiai irgi jokio smurto nebus. Nu, vis tiek Seimas neratifikuos. Nu, jeigu žmonės susivienys ir pareikalaus, Seimas neturės kur dėtis. Pasirašykit Šeškinės konvenciją. Žinokit, nepykit, nepasirašinėsiu. A, jūs šitaip reiškiasi. Ach, jūs reiškia šitaip reiškiasi. Aš tada, žinokit, surinksiu parašus ant jūsų, kad jūs nepasirašinėjat. Nu ir kas tada nutiks? Nieko nenutiks. Visiems jau bus pofik, nes jau bus suradę naują temą, dėl kurios galės visi pasirėti. Sūrski, ką pats manote apie socialdemokratų pirmininko rinkimus? Nu, aš skaitau, kad jie bus įdomesni negu konservatorių pirmininko rinkimai. Ar pasilgot Vilijos Blinkevičiūtės tais rinkimais jinai grįš į aktyvę nacionalinę politiką turbūt? Šiais arogancijos laikais išsirinkti vadovų veidą su empatija, tai būtų išties drąsu. Bet ir teisinga, nes nu, kiek galima, kad partijos veidas iki pat šiol yra Brazausko antkapis. Sveiki, čia dienos tema. Šiandien filmuojam laukę, kadangi meška labai šerėsi, paskui ilgai užtrunkam, kol išsirbėm studiją. Tačiau ne tik meška, bet ir socialdemokratija Lietuvoje ruošiasi keisti kailį, rinkti naują partijos pirmininką. Apie tai ir kalbuosi su socialdemokratų partijos vidinių reikalų komisijos nare, ponia Larisa. Nu, labą dieną, labai malonu, džiugu, kad atėjote, bet nesupratau, a kodėl jūs be? Vietulpisų. Tak šiandien vis tiek že vasmoja Marta Praznikas. Ar čia tas kutosas man vietoj tulpų? Socialdemokratai ruošiasi rinkimams. Tai kaip yra? Paluckas nepateisino vilčių? A vot partija, socjaunimas labai, labai nuvylė. Anksčiau Palickiukas, dabar Paluckiukas. Nu, akivaizdu, kad socialdemokratija ne jauniklių reikala. Ir kandidatų į partijos pirmininkus turite. Nebus pas jūs vienas kaip pas konservatorius. Pas jūs vyks demokratijos šventė. Šventė tak yra saskrydis. A pirmininką rinkimai, tak čia, oi bože, čia sunkus darbas. Mes nors ir social, bet vis tiek demokratai. Gal bent per šitus rinkimus mums pagaliau kaip nors pasiseksios. Sakote, kad Lietuvoje jaučiama socialdemokratijos krizė? Vot tikrai taip. Iš klasikinės socialdemokratijos tak liko tik tai Stepana Kairė idėjas, nu ir Andrikaičio aistra. Bene pirmasis apie dalyvavimą partijos pirmininko rinkimuose pareiškė Juozas Olekas. Taip, jis pagal išsilavinimą, takže vis tiek gydytojas, a gydytojai dabar ant bangos, populiarus. Nu, plius gal suras kokį nors kompresą, nes labai
nudegom per paskutinius Seimo rinkimus. Tačiau su Oleku varžysis ir Vilija Blinkevičiūtė. Legendinė Vilija Blinkevičiūtė. Tak, ta legenda jau trupučiukas kaip ir prisimiršasi. Matote, Blinkevičiūtė anksčiau buvo žinoma kaip vienintelį ministrį, kurį pakėlė pensijas. A paskui pensijas kėlė į Butkevičius, į Svirnelisas, tas dar pašimtus 2 eurų kiekvienam pridavo. Ir iš visos Lietuvos pensijos indikuotosios, tai Blinkevičiūtės mitas kaip ir susigriovė. Sakote, kad Blinkevičiūtė neturi šansų veikti Oleko? Oi, Bože, kaip tik turi. Blinkevičiūtė tokia yra moteris, a dabar labai populiaru rinkimus pirmininkus rinkti moteris. A Vilija, oi, yra moteris. Oi, Bože, mačiusi tikrą gerą gyvenimą Briuselyje su austrėmis, šokoladkomis, šampaniukusu. Tai jai padės tapti socdemų pirmininkė? Nu tai žinoma, točniai, a lietuvėgi labai mėgsta tos, kurie gyveno Briuselyse. Į Grybauskaitį, į Uspaskichas, į tas pats Gabrielius Landsbergis. Jisgi pirmiau buvo Europos parlamento narys, a tik tada jį išrinko partijos pirmininku. Bet Olekas dabar irgi yra europarlamentaras. Nu takže labai gerai, vadinasi, kava bus lygi. Vadinasi, Lietuvos socialdemokratija bus valdoma išeivijoje? Nu, tak čia pliusas. Mums reikia, kad kas nors vadovautų iš toliau. Dar nuo Maskvos laikų tap įpratė. Tada daugiau drausmės. Kai patys bandom kažką ten vadovauti, tai gaunasi kokie tai skilimai, lūžimai, skiveldrai. Nu. Kad jau užsiminėte apie skiveldras, kokia tikimybė, kad į partiją sugrįž Kirkilas su Bernatoniu? Nu, vat, sunai paleidūnai, vat šita tai točniai nebus. Pas mus yra kūrima nauja istorija, a nerašomas koks tai senas testamentas. O po partijos vadovo rinkimų ar Seime sudarinėsite opozicijos koaliciją su valstiečiais? Nu, Bože, kad su jais labai sunku tartis. Vat pagal mūsų senos tradicinės vertybės, tak kaip, žemė kam? Valstiečiams. A postai, tak, konešna, mums. Nu, tak, jeigu mes pavyks su jais taip susitarti, tak, pažalasta. Rinkimuose taip pat dalyvauti žada politologas Liutaras Gudžinskas ir Orinta Leiputė. Nu, kad būtų to, kaip varytsa, pilnas pasirinkimo spektras. Žvaigždė, viltis, išmintis ir doprotas. Vot kas pas mus varžysis. Kas yra kas? Nu, tak čia jau partijos bičiuliai pasirinks. O kaip laikinasis pirmininkas Mindaugas Sinkevičius? A jis vot nedalyvaus pirmininko rinkimuose, nes turi didelių problemų. Nu, pavardė. Nu, takže tu Sinkevičių kairiai, kaip Masiulių dešiniai. Nu, per daug. Rinkėjai tak painiojasi. Nekantriai lauksime socialdemokratų partijos rinkimų ir naujo partijos veido. Aš tik sarkastiškai priminsiu, kad partijos suvažiavimas į rinkimai vyks balandžio 22 dieną. Nu, į kas? Tai Lenino gimtadienis. Avo. Nu, tak jau dabar aišku, kad partijos veidas nelabai pasikeis. Ačiū, poniai Larisai. Čia buvo dienos tema. Kitoje laidoje nagrinėsime, kas įvyks anksčiau. Užšals pragaras ar atvės Linkevičius su Karobliu. Iki. Meška, nenori atsisveikinti su Larisa? Nu, ui, koks ramus tas jūs augintinis kutosas. Nu, atrodo, kad jis čia visai jo ir yra, ir kaip nėra. Visai kaip mūsų Palūckas. Eteris yra Sūrski. Aha, tai sakykit, gal kartai žinote popiežiaus tikslų adresą su pašto kodu? Romos popiežiaus. Tai ne, Milano popiežiaus. Aišku, kad Romos popiežiaus. Parašiau apostaziją, atsimetu nuo katalikų bažnyčios. Dar vienas
Sekat influencerių madą ar pasidavėt ateistų propagandai? Nieko panašaus, tiesiog savanaudiškai naudojosi susidariusią situaciją. Tai jumis dar ir naudos tikitės iš savo apostazės? Na, tai aišku. Buvo čia istorija, čia prieš kokius metus susipykau su savo mobilio ryšio tiekėjų. O kas netenkino? Interneto greitis ar nemokamų SMS-kių kiekis per mėnesį? Netenkino nerimstantis operatorius noras, kad laiku mokėčiau įmokas. Bet čia nesmė. Vos tik viešai apsiskelbiau, kad paliksiu operatorių, tai kiti ryšio operatoriai ėmė man skambinėti, bombarduoti asmeniam žinutėm. Gerbiamas Sūrskai, prašom, pereikit tik tais pas mus, ateikit greičiau. Nu, čia tai būna, jeigu kas nors pasiskundžia savo operatorium, tai vyskupas Barandauskas iš Tele 2 iš karto prisistato su savo išrišimu. Vo, aš taip gavau, ko puikiausia naują pasiūlymą. Daug pigesnį pokalbį, daug daugiau gigabaitų, bet tas, žinot, iki rus operatoriaus noras, kad vis tiek laiku mokėčiau įmokas mėnesinės, tai praktiškai nesiskiria nuo kitų operatorių. Nu, o prie ko čia jūsų atsimetimas nuo Romos katalikų bažnyčios? Kai kitos konfesijos sužinos, kad Sūrskis atsimetė nuo bažnyčios ir yra dabar labai laisva samdoma siela, tai kitos konfesijos užmėtis savo pasiūlymais pigesniais ir geresniais. Pats prigalvoju. Nu, tai kokiais pasiūlymais? Na, nuodėmė atleidimas į priekį, trumpesnis rožančius. Lengvesni 10 dievų įsakymų. Čia jau, žinot, operatorių, tai yra bažnyčių reikalas, kaip man pasiūlyti ką nors tokio trumpesnio ir patrauklesnio. Tai gal ir veganiškos komunijos katra galioja dvigubai ilgiau. Privaloma vyno vartojama sekmadieniais. Bažnyčios sąskaita. Čia aš atviras ir jehovistams, ir metodistams, ir mormonams, ir hormonams. Tai gal ir katalikų bažnyčia susigrieps ir pabandys išlaikyti jūsų sielos abonementas su tokiu geresniu pasiūlymu. Nuodėminų nulinimas būtų labai viliojantis pasiūlymas. Nu tai ar žinot popiežiaus adresą? Vatikanas, būtas numeris 1. O nereikėtų jam į darbą vietą siūsti? Popiežiusgi dirba dabar iš namų, visada dirba iš namų. Nu kaip dabar, kaip visi žmonės dirba. Bet Sūrski, jūsgi pats taigi pravoslavas? Nu ne. Jei žemaitijoj tu jauties kaip savas, jei viskas čia atrodo tau gražia, tai tau negali nepatikt Rietavas, kurs čia per amžius stovi išdidžia. Rietaviškiai tai nekokios klumpės, nors ši savivaldybė dar jauna. Tarp Šeikšnos, Varnių, Kvėdarnos ir Plungės mums girdisi žemaitiška daina. Taip susiklosti tyčia ar netyčia, bet neužmerksi prieš faktus akių. Dvarai, muziejai, tvartai ir bažnyčios, čia visad viskas buvo Oginskių. Muzikantų miestas, o muzikantai irgi Oginskių. Čia grojo net simfoninis orkestras ir netgi ne chaltūrino tikiu. Čia jūroj plauko baltos dvaro gulbės, tik jūra upė, o ne ta kita. Čia Lietuvoj pati pirmoji bulvė, Rietavo miestan buvo atvežta. Ir dar daug pirmųjų kartų būta, pirmoji telefono linija. Ir elektrinė uždegta lemputė, čia pirmą kart visoj Lietuvoje. Rietavo kraštas talentais garsėja, ne tik žemaičiuos ir Lietuvoje. Čia pats Malūkas antai mokslus sėjo, ir Gedmintai įtraukė arijo. Stasi Žlibina visi dainavom, ir už Žiliūtę sirgom širdimi. Todėl ir šiandien sergam už Rietavą, žemaitę ir visi.
štai ir viskas. Pirmadienio dviračio žinios šitam taške ir baigėsi. Ne taške, o daug taškyje, nes šitoj laidoj mes daug ką nutylėjom. Ką nutylėjom? Tai, ką nutylėjom šiandien, pasakysim rytoj. Tai iki rytojaus, kai sakomas. Su kovo aštuntąją jau vis. Ir tave irgi.